Vakar ilsėjausi vakare. Koks tu seksualus su šituo žiūrstu. Sveiki, aš esu Martynas Mažeika. Sveiki, aš esu Simas Galikas ir malonu jūs priimti į Neptūno virtuvėlę. Šiandien bandysim surasti, kuris Silkė yra iš Klaipėdos. Tikrai ne iš Klaipėdos. Bešantus. Dviračių padangų, ne? Padangos, tai čia kas Panevėžys. Šiaulių. Gali būti Šiaulių. Ragavom kitą ir iškart balsuojam. Nu, balsuojam, kad nepamiršom. Nu, da. Šiauliai, ne? Šiauliai. Man tai labai į muilą taip. Muilas skonis. Vaikys tik aš. Taip. Nusikeikdavo mamams, kad jis įdavė plaušim su muilu burną. Tai va tas primena tą skonį. Muilas kas yra? Jeigu muilas, tai... Vilnius? Ar ne? Tai zado, Vilnius. Ne, čia ne Vilnius yra, čia tikrai ne Vilnius. Vilnius, žinau, Vilniaus skonį, žinau. Galim dėti, va, alytus, va, muilas. Gerai. Tuo taip, mūsų sėdais, mūsų. Desertinė. Neblogo. Dar palikim tai ją, gal. Kurios neragavom? Ne, šitos ir šitos neragavom. Už tu užkas donos, nežinau, skonis, kad vėl kaip sušikai valgai, bet yra tie imbieras. Pavalgai, skonį numuša, kitą galim gabaliuką. Aš galvoju, kad čia visos iš Klaipėdos yra labai skanios. Ne, ne. Ta žinok, nebloga tikrai. Tai gali būti iš Klaipėdos. Šitą ne. Šitą, aš pasakysiu, jau iš Vilniaus. Šitą, ne. Eina, savo, ten čia dumblas. Dėk Vilnius. Sakai. 100%. Nu, tai čia žiūrim iš dviejų. Šiaip, žinok, jau tą skonį prisiminu. Aš statau ant šito, žinok. Prie savęs pasidėjai iš karto, klaipėdietišką. Duodu tau. 50-50. Man šitas skonė. Jo. Man šitą, žinok. Gerai. Nu, ką žinau, abi miestai prasideda iš K raidės, Kaunas, Klaipėda. Čia va. Balsuojam. Klaipėda. Balsuojam. 50-50. Nu gerai, aš satau šitą, tu satai šitą, ne? Taip. Bet tikrai geri. Maladies. Oba! Aš sakiau, kad skani yra. Daug dar vieną tą Klaipėdą. Bet aš jau, kad visos iš Klaipėdos, ne? Ačiū, kad žiūrėjote. Nepamirškite paspausti subscribe. Share like.